Ramybė jums, broliai ir sesės Kristuje. Mes žinome, kad prieš pat Jėzaus Kristaus ateimą žemėje bus tik dvi žemės žmonių grupės – ištikimieji ir neištikimieji. Pradžios knygos 6 skyriaus 3 eilutėje parašyta. Tada viešpats tarė, mano dvasia nekovos už žmonėmis amžinai, nes jie tėra kūnas, jų dienos bus 120 metų. Šėtonas šiandien daro viską, kad pasikartotų Nojaus laikų istorija. Kaip ir tais senais laikais, jis formuoja tokį požiūrį į Dievą, kad visa žmonija, išskyrus mažąjį likutį, stotų po jo vėliavą, taptų Dievo dvasios priešininkais. Pradžios knygos 19 skyriaus 4-5 eilutės. Jiems dar neatsigulus, visi Sodomos miesto vyrai, jauni ir seni, iš visų miesto dalių apsupo namus. Jie pašaukė Lotą ir tarė, kur yra tie vyrai, kurie šį vakarą atėjo pas tave. Išvesk juos laukan, kad mes juos pažintume. Paskutiniu laiku pasikarto senųjų laikų istorija, kada visa civilizacija nuo seno iki mažo bus nebetinkama išgelbėjimui. Mes jau gyvename tuo laiku, kada visa tai pildosi. Kaip viskas vystysis? Kodėl šetonui sekasi? Amoso 8, 11-12 eilutės. Ateina dienos, sako viešpats, kai aš siūsiu badą šaliai, ne duonos badą ir ne vandens troškulį, bet viešpatie žodžio. Tad jie klajos nuo jūros iki jūros ir lakstys nuo šiaurės iki rytų, ieškodami viešpatie žodžio, bet neras. Mūsų aplika atsako į mūsų užduotą klausimą. Daugelis mano, kad čia aprašomi įvykiai po malonės durų uždarimo. Tai teisinga tik iš dalies. Čia parodyta, kad ateis toks laikas, kada visa žmonija nuo mažo ir iki didelio prisijungs prie maišto prieš Dievą. Atsakymą randame raktinėje frazėje – Dievo žodžio badas. Ši frazė susijusi su kita fraze – aš pasiūsiu. Kada skaitome šias abi frazes kartu, atrodo, kad Dievas sako – aš pasiūsiu badą. Dievo žodžio badą tarytum tai daro viešpats. Tačiau originale prasme čia pavartotas žodis siūsiu reiškia paleisiu. Tai reiškia, kad ne Dievas siunčia mums šitą blogį, bet jis nuima apsaugą, kuri sulaiko šį blogį. Dievas yra meilė, jis nieko neprievartauja, neverčia daryti prievartą. Todėl, jeigu kas įkyriai priešinasi tiesai, Jehova neperša savo buvimo. Ir jeigu Dievas palieka žmogų, tai jis tai padaro tik dėl to, kad žmogus visais būdais stengiasi išeiti iš šventumo kontrolės, atsikratyti šventumo kontrolės. Ir kai taip nutinka, tai tas blogis, kuris anksčiau negalėjo prie žmogaus prieiti, gauna laisvę tai daryti. Amoso 8 skyriaus 13-14 eilutės. Tą dieną alps iš troškulio gražios mergaitės ir jaunuoliai, kurie prisiekia Samarijos nuodėmę ir sako, tikrai gyvas Dievas Dano mieste ir išgelbėtojas Beršebaje. Jie kris ir nebesikels. Čia matome priežastį, kodėl Dievas buvo priverstas palikti šiuos žmonės. Ir kodėl žmonės bus palikti paskutiniu laiku. Šie žmonės prisiekia Samarijos nuodėmę. Tai yra gyvena nuodėmėje ir sąmoningai priešinasi Dievo valiai. Bet vis dėlto kodėl bus Dievo žodžio badas? Juk Biblija iš žmonių nebus atimta. Atsakymą randame antroje šios ištraukos dalyje. Amoso 8:14. Kurie prisiekia Samarijos nuodėmę ir sako, tikrai gyvas Dievas Dano mieste ir išgelbėtojas Beršeboje. Danas ir Beršeba – tai du miestai, kuriuose Jerobamas įkūrė neteisingus garbinimo centrus. Vietoj to, kad žmonės eitų į Jeruzalę, į tikruosius viešpaties namus. Mums visiems gerai žinoma ši istorija ir ji pasikartos. Tiksliau, ji jau kartojasi. Šiandien žemėje sukurti dvasinės ir religinės sistemos centrai. Tai įvyko 1948 metais. Buvo įkurta Jungtinių tautų organizacija ir Pasaulio bažnyčių taryba. Greitai bus 100 metų,
kai vyksta bažnyčių sujungimo ir pasaulio globalizacijos procesai. Todėl neturėtume galvoti, kad gyvename gerų ir saugių laikų. Tai dėmesį atitraukiantis manevras, kad mes nepamatytume to, kas vyksta iš tikrųjų. Įvykiai pasaulyje vystosi labai greitai, bet svarbiausia, kad viskas vyksta taip, kad niekas nesuprastų tikrosios visų įvykių prasmės ir reikšmės. Iš esmės kartojasi Jeroboamo istorija. Perskaitysiu ilgą ištrauką, bet tai reikalinga. Kartu pažvelkime, ką savo laiku padarė Jeroboamas, kad suprastume, kas vyksta šiandien. Pirma karalių knyga, 12 skyrius, nuo 26 iki 33 eilutės. Jeroboamas sakė savo širdyje, karalystė gali sugrįžti Dovido namams. Jei šita tauta eis aukoti į viešpaties namus Jeruzalėje, tai žmonių širdis atsigręš į jų vadovą, į Judo karalių Roboamą. Ir jie nužudė mane, sugrįž pas Judo karalių Roboamą. Karalius pasitaręs padirbtino daug senius veršius ir tarė tautai, per toli jums eiti į Jeruzalę, Izraeli, štai tavo dievai, kurie tave išvedė iš Egipto žemės. Jis pastatė vieną Betelyje, o kitą Danę. Tai tapo nuodėme, nes tauta eidavo net į Daną jų garbinti. Jeroboamas pastatydino šventyklą aukštumose ir paskyrė kunigų iš žmonių, kurie nebuvo Levio sūnus. 8 mėnesio 15 dieną Jeroboamas paskelbė šventę panašią į tą, kurią švęsdavo Judė ir aukojo ant aukuro. Taip jis darė Betelyje, aukodamas veršiams, kuriuos padirbdino, ir Betelio aukštumoms, kurias įrengė, paskyrė kunigus. Jis aukojo ant aukuro, kurį pastatė Betelyje 8 mėnesio 15 dieną, dieną, kurią jis sumanė savo širdyje ir paskelbė šventę izraelitams. Ir jis aukojo ant aukuro bei degino smilkalus. Citatos pabaiga. Štai kas įvyko tais tolimais laikais. Štai kodėl Izraelyje buvo badas. Todėl, kad tie žmonės nėjo ten, kur juos pasitinka Dievas. Ten, kur iš tikrųjų yra tiesa. O buvo pastatyti melagingi centrai, kurie vadovavo dvasiniam ir politiniam žmonijos gyvenimui. Kaip matome, Dievo žodžio girdėjimo badas buvo ne visiems, o tik tai tiems, kurie ėjo garbinti tas vietas, kurių Dievas nepaskyrė. Tai yra, kai kurie ėjo į Jeruzalę ir viskas buvo gerai. Dauguma izraelitų ėjo į Daną ir Betelį. Ir mes žinome to pasekmes. Negalima rasti tiesos ten, kur ignoruojama Dievo valia. Tokių bendruomenių ir netgi mažų grupių reikia šalintis, kad išsaugoti savo ištikimybę Dievui. Antras Timotiejui 3:5 sako, turintis devotumo išvaizdą, bet atsižadėję jo jėgos, šalinkis tokių žmonių. Šiandien girdime žodžius kviečiančius jungtis. Šiandien tai ir vyksta. Yra daug apsijungimų. O kas pakluso Dievo žodžiui, kad šalintis neteisybės? Labai mažas skaičius. Titui 3 skyrius nuo 9 iki 11 eilutės. Venk kvailų ginčių, kilmės sąrašų, nesutarimų ir vaidų dėl įstatymų. Visa tai nenaudinga ir tuščia. Atskalūno vieną kitą kartą įspėjęs šalinkis, žinodamas, jog jis iškrypęs ir nuodėmiauja savo paties nuosprendžių pasmerktas. Kas įsiklauso iš juos Dievo įkvėptus patarimus? Gaila, bet nedaugelis. Didžiąją daugumą žmonių užvaldęs vienijimosi, taikos, visuotinio saugumo idėjos, jie nesupranta svarbiausio klausimo. Kaip gali šie žmonės, skaitydami Dievo žodį, išgirsti Dievo balsą, suprasti jo valią, jeigu jie užkrėsti svetimos dvasios? Niekaip, todėl ir bus Dievo žodžio badas. Jis jau ateina. O galbūt pas daugelį jau ir yra, ir dėjos nutroškolio tie, kurie laiko rankose Biblijas, bet yra užvaldyti svetimos dvasios. Jie klausosi pamokslininkų, klausosi pamokslo, klausosi daugybės kitų dalykų, bet patys raštų netyrinėja. Mano verčiamų pamokslo tikslas – atkreipti visų dėmesį į Bibliją Dievo žodį ir pastoviai priminti jums ir savo, kad mums reikia
asmeninio ryšio su Dievu, asmeninio Biblijos tyrinėjimo. Jokie pamokslai negali šito pakeisti. Pamokslo klausimasis tik primena, kad reikia bendrauti su Dievu. O ką šiandien matome? Matome, kad daugelis pamokslininkų stengiasi pritraukti žmonės prie savęs. Visa klausytojų dėmesį koncentruoja į save, vietoj to, kad skatintų pačius tyrinėti Bibliją. Jeroboamo laikais daugelis izraelitų prarado amžinybę tik dėl to, kad paklausė ne Dievo žodžio, o karaliaus žodžio. Taip ir mūsų laikais Dievo žodžio badas palies tik tai tuos, kurie žmogaus klausys labiau negu Dievo. Nesvarbu kokia forma, nesvarbu kur tai vyks. Jeigu žmogaus klausysite labiau nei Dievo ir neturėsite su juo asmeninių santykių, turėsite problemų, jūs jau badaujate. Išsaugoti bus tik tai tie žmonės, kurie turi ryšį su Dievu, kurie patys tyrinėja raštą ir kurie viską tikrina Torą. Apaštalų darbai 5 skyriaus 29 eilutė. Petras ir apaštalai atsakė, Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių. Tik tai mus gali išsaugoti šiame prieštaringame ir miglotame pasaulyje. Kas saugo jos viešpats. Amen.